Ignas, Matas ir aš ir mūsų laidelė Imk. Na, o dabar turime svečią, tai Harį, kuris užsiminėja YouTuberystę ar kažkas tokio, ne? Taigi, tau, Harį, dar mano vienas klausimas. Kiek tu per dieną sulauki subscriberių arba peržiūrų? Gal gali paskirti? Per žiūrų maždaug, manau, pajamo tikrai 1000 peržiūrų į dieną, subscriberiais tai nuo 50, gal daugiau, kartais mažiau, kaip kada. Tai žodžiu, kyla ten taip nemažai pas tave, ne? Jo, kyla. Ai, dabar prisiminiau dar vieną to klausimą, kurį norėjau prieš tai užduoti ir buvau užmiršęs. Tai programa iš tiesų ten taip jos ištrina tas Windowsus, ar ten tiesiog yra feikas, kuriuo tu grasini vaikučiams? Jo, šitos programos aš turiu 2 tokius pavydalus. Viena ištrina, viena tiesiog padaro paprastą restartą. Jeigu matau, kad tenais iš chatų, kad tenais jau bus kažkoks pasikėlęs ar bevyresnis, tai imkišu tą, kur Windowsus ištrina. Jeigu kažką pasako, nebėra Windows. Nu, tai ten tas kodas irgi ten, jis, ta prasme, reikia suvedė ir viskas kaip ir veikia, ne? Jo, yra generatorius, kas kartą galiu kurti, žinai, viskas nauja, bet dažniausia tai tą patį naudoju. Aišku, kiek esu matęs iš tikrųjų tavo video, tai ten vienas video buvo, kur tave tiesiog prigavo ir išdūrė, galima sakyti, žinok, būna tokių pasitaiko? Kiekvieną dieną, žinok, kviečia visokie vaikai tenais, ką žinau, po 10, po 20, daugiau kartais. Pirmomis dienomis ten po 50 kviesdavo ir tenais tiesiog kviečia ir rašo, girdėjau, kad draugas man sakė, kad turi gerų čytų, ir kviečia, kaip diena. Ir paskui tipo išdūrė, ne? Jo, bet aš niekada taip neimu iš Skype'o, žinai, kurie kviečia, aš pats susirandu internete, kur nors pasigaunu ir baigiu. Supratau, tai iš tikrųjų, nelengvas tas tau paieškos, ne? Tiek patirbėti reikia. Jo, per CSO servą tenais nueini pamatai. Kad tenais čytina pasiūlai geresnių čytų ir baigęs, nugesintus. Aišku. Na gerai, tęsi kažką tai su tuo susijusiu savo ateityje. Ar tu, ta prasme, bandysi uždirbti iš tos YouTubės, ar tu uždirbinėjai? Siesi, darysi toliau tas klipus, ta prasme, ir po 10 ir po 5 metų, ar nežinau. Jo, manau, tęsi YouTubinimą, nes čia man lygo kaip hobis tiesiog, nes tiesiog mėgstu tenais montuoti kiekvieną video ir panašiai. O tu žiūrėjai, kiek pinigų gautum, jeigu turėtum? Aš pats tai nežiūrėjau, bet man kaip iš draugai sakė, maždaug gaučiau apie 500 litų mėnesį, kažkas panašaus, man taip sakė. Tai ta prasme, kaip hobi, tai manau tikrai neblogai. Jo. Tu kai ten vieną dieną į savaitę ir pažiūrėk tą. Ar kiek, ta prasme, tų video reiktų kelt? Jaučiu nemažai iš tikrųjų, kad tiek uždirbtų. Jo. O dar galima klausimą, Petkaus norėjau paklausti. Gali, davai dabar tu mums klausimą. Kiek metų jau YouTubinį? Aš? Jo. Vau, šiaip iš tikrųjų jau čia prieš kokius 4 metus jau pradėjau kurt viską. Jo, tai biški ilgokai, nemanai? Jo, turiu savo seną kanalą, bet vlogų tai vieneri tik ne. O kiek, Petko, tu uždirbi? Tai neuždirbu, bet turėtų pareiti, kad čia laiškas, žinot. Laiškas už vandenį. Už šilumą susimokėt. Pragerė partnershipą. Tai ką, žinau, kas dar klausimų turite, aš kažkaip ir neturiu. Ar turi klausimų, Ignai, tu neturėjai jokių klausimų? Kažkaip ir neatsimnau to, kurio norėjau paklausti, kažkaip nukrito. O, Karoli, dar galiu tavęs paklausti, kaip tu žadi tęsti savo YouTuberio veiklą? Jo, žadu kur toliau tas savo video vlogus, pabiški kažkaip. Retokai dabar aš jas keliu, bet... Daug uždirbti ir nežadėjai, ne? Labai. Ne, uždirbti nežadu, nes aš nežinau, ar iš vis gausiu partnershipą, nes man ten biški kažkas blokuojas ten, žodžiu. Aš taip, pavyzdžiui, šitą veiklą užsiimu tikrai ne dėl pinigų, nežinau, man tiesiog. Tai aš ir dėl tų pinigų, man tai šį patinka, ta prasme, man patinka žiūrėti, kas ten subscribina, kas, nežinai, laikina, dar kas nors. Jo, tas pats ir man. Gerai, tai ką, manau, sakysim, ačiū mūsų Hariui už to išsamų atsakymą į mūsų klausimus, ne, ir papasakojom. Prašom, negu gaila. Gerai, žodžiu, dėkui tau, o mes dabar grįžtame su daina Jum ir kokia pasakys Ignas. Jo, dabar grįžtam su Mike Aiden, Feed Dylan, Stronger, tad gerą klausimą ir liekam su Dangišku Nemo radiju.